Ji buvo paprasta, be didelių svajonių. Gyvenimas jai tarsi meno teplionė. Viskas iš detalių, lego kalodėlių frazijos. Tikėjimas religija, vertė save kaliniu. Gyvent pagal taisyklės, kurių Biblijoje aprašytos. Nereikia eitų fake draugų, kurie mi nerūpėjo. Kai motina atodusi iš jos, niekam nereikėjo. Nebuvo nieko jo šalia, nes tėvo neturėjo. Gyvent šitam pasaulyje, bet jam nepriklausyt. Vienintelė taisyklė, kurį jį tikėjo, tarsik nustojo melstis, vaikščiai į bažnyčią. Šios namo sienos atrodė duotos jai likti čia. Tikėjimas suiro, kaip ir pažadai vaikinu. Ir kiek galima, kiek reikia dar naštos, kad sienos būtų pastatytos šiai merginai. Šiai merginai, ir reikia tik tiesos. Aš ne. Stebint krintantį lietų, praėjo metai, o ji vis dar tam pačiam lankė šachmatų. Noris būt karalium, tačiau realybėje esi bokštas. Jie visi mato kaip gyvenimo pokštas. Kulkais mygu žėdžia daug mažiau nei žodis pasakytas. Agresijos išlietos natos užrašytos. Ir tik baltas popierius ant stalo gulintis mina dienas. Kai kurdavo jinai eilės, dažniausiai liūdesys su servetėlė rankoj. Pina mažų žodžių su ašarų pilnus. Tik poetas gali pasakyti, kas ji tokia. Šios merginos neegzistuoja, jos aplamai nėra. Aš ne.